kad jūs ten lydė sėkmė. Gerbiamas treneri, jums dabar žodis. Truputėlį linksmiau pasidarė, kada įveikėte Maskvos Dinamečius. Dar pasidarė linksmiau, kada šiandien Statyba įveikė Centrinį armijos sporto klubą. Tai dar kartą įrodo, kad CSKA komanda nėra neįveikiama. Gerai žaidžiant ją galima visada įveikti. Tik aišku, reikia rodyti tam tikrą žaidimą. Šiandieną galėčiau pavadinti, kad yra Lietuvos dienos Maskvoje. Ir būtų labai gražu, kad mes galėtume rytoj dar jas pratęsti. Aš manau, kad mūsų komandos žaidimas ir vėl truputį dieną žinos gerėja. Šiandieną, skaitau, neblogų stiliumi įveikė Maskvos Dinamo. Reikėtų rytoj viską tik pratęsti. Smarkiai nerimauti turbūt nėra ko, nesėkmių gali pasitaikyti ir krepšininkai taip pat žmonės. Taip, mūsų padėtis turnyrinė lentelė yra labai gera, sakyčiau. Mes kur tai esam gerai atsiplėšę nuo likusių varžovų, nuo 3, 4 ir taip toliau vietų. Ir man atrodo, kad mes šitą progą išnaudosim. Ir mes patys matom, kad mums šiuo metu eilė žaidėjų trūksta gero fizinio pasiruošimo. Pirmą eilę tai liečia mūsų rinktinės žaidėjus, kurie iki šiol, pasakysiu, turėjo labai didelį varžybinį krūvį. Jie už rinktinę sužaidė apie 30 rungtynių, tai yra daugiau negu mūsų šalies čempionate. Pavyzdžiui, rytoj tai bus 22-osios tik rungtynės. Sudėjus viską į krūvą, tai jau gaunasi virš 50. Ir tai yra tikrai labai daug. Ir tai rodė mūsų Chomčio žaidimas. Kada mes truputį davėm jam šiek tiek vakar palisėti, jis žaidė labai nedaug, apie 10 minučių, šiandien jis visai jau kitaip atrodė. Ir aš manau, kad mes šitą turim labai turėti, kaip sakant, ypatingai žiūrėti. Ir manau, kad mūsų pagrindinis dalykas dabar pasiruošti vadinamiem play-offam, kurie prasidės už 3 savaičių. 8 jums kažkokios rolės nevaidina. Ir ruoštis tiems play-offams, kurie yra labai ypatingi, kadangi mes žaisim su 7 vietą ir pralaimėjus tai komandai toliau nebežaisi. Pasibaigs visi mūsų džiaugsmai. Tikėsimės, kad taip nebus, nepasibaigs, jūs ir toliau džiuginsite mūsų neblogų žaidimų. Statybai dabar atsirado naujų jėgų. Kągi, linkiu jums sėkmės. O sporto mėgėjus po šios laidos kviečiu pasižiūrėti dar Statybos ir Maskvos Dinamo rungtynės. Stop, мотор, все. Стоп, мотор, все закончили. Спасибо, Мишеньке.